Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Pirmadienio pavakarė Viešvilės kultūros namų salė rinkojusi viešviliečiai susitikti su socialinės apsaugos ir darbo ministre bei viceministre, rajono bei seniūnijos vadovais. Spręsti klausimo dėl migrantų apgyvendinimo buvusiuose vaikų globos namuose. Pirmasis susitikimas dėl šio klausimo jau vyko praėjusio savaitės penktadienį. Tame susitikime taip pat dalyvavo ministerijos atstovai bei išsakė norą į Viešvilę atvežti iki 450 nelegaliai Lietuvos sieną kirtusių labiausiai pažeidžiamų migrantų – vaikus, nėščias moteris ir šeimas turinčias neįgalių žmonių. Už tai, kad bendruomenė geranoriškai priims šios migrantus į savo miestelį, vyriausybė ir už migrantų perkelimą iš palapinių ir laikinų apgyvendinimo vietų į pastatus, buvo siūloma finansinė parama. Praėjusią savaitę vykusiame susitikime Viešvilės seniūnijos seniūnas Valentinas Kucinas, išsakydamas pritarimą ministerijos siūlymui, netgi buvo parengęs visą darbų sąrašą, kuriems reikalinga finansinė parama. Teigiamą požiūrį į migrantų perkelimą į Viešvilę praėjusią savaitę turėjo ir bendruomenės pirmininkas Andrius Šašys. Pirmajame susitikime su bendruomenės, seniūnijos bei mokyklos vadovais buvo sutarta surengti susitikimą su gyventojais ir išklausyti, kokie jų lūkesčiai bei nuomonė. Tiesa, dar praėjusio savaitės penktadienio ryte paaiškėjo, jog buvęs Viešvilės vaikų namų pastatas šio susitikimo išvakarėse buvo parduotas turto banko aukcione. Tačiau įsikišus vyriausybei, pirkimas buvo sustabdytas ir klausimas dėl migrantų perkelimų buvo rutuliojamas toliau. Viešviliečių ir socialinės apsaugos bei darbo ministerijos vadovų susitikimą pirmadienį moderavusiam rajono merui Skirmantui Mockevičiui teko išgirsti įvairių gyventojų nuomonių bei atsakyti jų klausimus. Aš rinkau parašus prieš migrantų apgyvendinimą pas mūsų Viešvilėje. Apėjau virš 40 šeimų, kalbėjau kiekvienoje šeimoje, žmonės kalbino, ne tai, kad tik pasirašė ir šiaip, kalbėjau įvairiais klausimais. Žmonės yra pikti, nepasitiki valdžia, kadangi sugriovė jų gražius planus dėl senelių namų. Prašau, sveiki, sakykite, Lietuvoje mažas tų piliečių, kurie neturi maisto, neturi kur gyventi nakvynės. Tai surinkime iš visus Lietuvos benamius, apgyvenkime Viešvilės vaikų globos namuose, bus į darbo vietų ir žmonės integruosis atgal į gyvenimą. Kodėl mes jų negalime tai padaryti? Taip, mes siūlėm, tikrai susitikom daug kartų, tikrai buvom kartu, tikrai sprendėm. Bet yra aplinkiniuose ir miesteliuose, ir Varpų rajone tikrai gerų pastatų. Jeigu jūs galvojate, kad viešviliečiai balsuos, kad čia priimti tuo amerikantų ir dar toliau, dėl kaip sako, jūs išmokėsite per metus jūsų lietuvių kalbos. Jis labai apsirinka, jie yra kitų reikėjai, kitų papročiai pas jų. Čia viski bus ulonai, suprantate, kas tai yra. Jie netinka šitą mūsų. Pagalvokit, apie tai aš net nekalbėjau. Yra visiškai kas kita, kur jie turi būti. Dabar mes, jeigu pas mūsų karas vyks, ar mes bėgsim pas jųjų, nebėgsim. Tikrai nebėgsim pas mūsų nuomą. Aš labai noriu paklausti dabar jūsų tolimesnis veiksmų planas, jeigu mes nesutinkame viešviliečiai, kad būtų atkreipti pas mūsų šitie žmonės. Ar jūs čia tik tai dabar susirinko pavaidinti, kad labai būtų su mumis? Ar jūs tikrai, jeigu mes nesutiksim, jie bus neatkėti? Nes turim pavyzdžių, tikrai žmonės priešinosi ir buvo prie žmonių valią atkelti. Atsakydamas į šį klausimą, rajono meras Skirmantas Mockevičius patikino, jog savo valią viešviliečiai galės išreikšti apklausoje, kurią inicijuos savivaldybė. Išsiaiškinus, kaip ši apklausa bus atlikta ir jau baigiantis susitikimui, seniūnas Valentinas Kucinas pasiūlė į pokalbį pakviesti dar vieną asmenį – Viešvilės vaikų globos namų pastatą aukcione įsigijusi Arnoldą Sederą.
kuris buvo prisijungęs nuotoliniu būdu. Tiesa, nei savo veido, nei pavardės, nei įmonės, kurią jis atstovauja, jis neįvardino. Tačiau jo kalba salėje sukėlė tikrą euforiją. Kai mes nupirkome šitą pastatą, mes kaip verslininkai, mes darėme didelius namų darbus, mes skaičiavome, mes dėliojame, ar mums čia verta investuoti. Mes šiandien dieną jį nupirkome, mums nori užginčyti opcioną. Mūsų tikslas buvo įdarbinti mažiausiai apie 50 socialinių darbuotojų, nu realiai darbuotojų bendrai visumoje. Ir jie būtų visi realiai iš Viešvilės arba iš aplink Viešvilę esančius miestelius. Tik to, kad čia tikrai nevažinės į mūsų senelių namus, nevažinės iš Vilniaus, Kauno ar kitų didžiųjų miestų kažkas tai. Antras dalykas. Pastatas pats, kai, nežinau, ministrė buvo, sakė, matėt, pastatas yra pačia miesto centre. Realiai labai gražus pastatas, ne tik pastatas, visas miestelis yra tikrai gražus ir susitvarkęs. Jūs norite Viešviliečiam vidury miesto pastatyti kalėjimą, aptverti spigliuotom tvoromis. Jūs įsivaizduojat, kad čia verslui kažkokia bus nauda, kad čia važiuos pro šalį kažkokie turistai. Niekas, jeigu čia bus pastatytas pabėgėlių centras, aš nieko prieš juos, suprantu situaciją. Bet jeigu čia bus pastatytas pabėgėlių centras, čia bus antra Pabradė ar Rūkla. Ta prasme, žmonėm, Viešviliečiam tikrai nuo to geriau nebus. Suprantu pačią situaciją, kad nu, tikrai vyriausybė dabar sprendžia tą pabėgėlių problemą ir nu, turi iš tikrųjų kažkaip ją išspręsti. Bet nebūtina imti gražiausias Lietuvos vietas, gražiausius pastatus ir būtent juose apgyvendinti. Aš manau, kad vyriausybė turi labai daug pastatų, atsiversite turto banko puslapį, pasižiūrėkite, kiek yra pastatų parduodamų. Taip, galbūt net tokios būklės, bet mes verslininkai būtent ir skaičiuojame, mes norime pirkti tokios būklės ir čianais daryti verslą. O vyriausybė dabar šiuo atveju atima iš mūsų galimybę ir nori padaryti savo reikalus. Tą, kad, nu, įsisprendžia savo problemą, bet su verslu nesitarė. Taip kad aš trumpai, realiai Viešviliečiam, mano nuomonė, nebus jokios naudos iš to dalyko. Čia mano asmeninė nuomonė, aš aišku verslininkas, aš šitoje vietoje laimės tik tai vyriausybė. O Viešviliečiam čia gero nuo to nebus. Ačiū. Dieną prieš šį susitikimą, sekmadienį, šis verslininkas lankėsi Viešvilyje ir susitiko tiek su seniūnu, tiek ir su seniūnaičiais. Buvo renkami ir parašai, kad savivaldybė nutrauktų diskusiją su socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Šie parašai, daugiau nei 300, buvo nusiųsti merui. Nei seniūnas Valentinas Kucinas, nei bendruomenės pirmininkas Andrius Šašys apie susitikimą su verslininku nieko nepasakojo. Tačiau panašu, jog sekmadieninis susitikimas abiejų nuomonę apie migrantų atkelimą į Viešvilę per savaitgalį pakeitė kardinaliai. Dar penktadienį seniūnas ministerijai vardino visą eilę pageidavimų mainais į migrantų apgyvendinimą, o pirmadienį susitikime jo sakėsi atsižvelgsiantis į visus gyventojų pageidavimus. Man labai svarbu mano žmonių saugumas, man labai svarbu jų nuomonė. Man labai svarbu būti ramybėje. Galutinės savo nuomonės dar neturiu, neapsisprendęs, atvirai sakau. Nu, galbūt vidumi šiek tiek linkstu arčiau į senelio namus, jeigu tai būtų galimybė, bet... Iš karto po šio susitikimo pakalbintas rajono meras Skirmantas Mockevičius tvirtino, jog kitas žingsnis bus gyventojų apklausos organizavimas. Tačiau vakar ryte jis socialinio tinklapio Facebook paskyroje išplatino pranešimą apie tai, jog apklausos neorganizuos ir ministerijai jau informavo apie nutraukiamas derybas dėl migrantų atvežimo į Viešvilę. Diskusija visada būna du sprendimai, arba sutarti, arba suderinti klausimą, arba sutarti, jog yra nesuderintas klausimas. Tai šiuo atveju sprendimas, kad mes sutarėme, kad mes, tiksliau, suderinome poziciją, jog mes toliau netesime diskusijos. Tai visada žinant, kad toks sprendimas gali būti diskusijos pradžioje. Bet, na, pagrindinis dalykas turbūt tas, kuris pasikeitė diskusijos metu, tai kad bebūnant, arba ketvirtadienį, paaiškėjo, kad pastatas yra parduotas turto banko. Dar pati turbūt nebaigta procedūra, nežino ar baigta iki galo, bet ta situacija gerokai pakeitė požiūrį gyventojų, nes turbūt naujasis asmuo ar savininkas ar pretendentas, nežinau kaip pavadinti,
na, įtikino gyventojus, kad ten bus senelių namai. Jeigu tai bus, na, turbūt nekeista tas požiūris, nes kada buvo iškeltas klausimas, ar senelių namai, ar pažeidžiami asmenys, gyventojai pasirinko senelių namus, turbūt tikėdamėsi, kad tai bus saugiau, galbūt nauda didesnė, bet toks buvo aiškiai matėsi, na, didesnė dalis linko. Aš ilgokai galvojau ir grįžęs, įvertinau visą tą situaciją, pergalvojau, kiek tai būtų žala bendruomenė tolesnė eskalacija ir priėmėjau sprendimą, apie kurį informavau iš pačio ryto ankstyvo ryto tiek ministrė Monika Navickienė, tiek jos komanda ir visa bendruomenė, kad apie tai, kad diskusijos toliau nebus ir mes tiesiog priėmėm sprendimą nebetęsti toliau apgyvenimo klausimų tam, kad ministerija galėtų šituos pažeidžiamus asmenys apgyvendinti kituose savivaldybėse, su kuriam tikiuosi suras sutarimą. Antradienį rugsėjo 14 dieną Smalininkuose vyko Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų ir Jurbarko rajono savivaldybės vadovų susitikimas, kurio metu buvo svarstytas tolimesnių veiksmų planas Smalininkų Lidijos Meškaitytės pagrindiniai mokyklai siekiant oro kadetų mokyklos statuso. Susitikime su Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų vadu pulkininku Dainiumi Guzu ir vadovybė štabo A3 operacijų skyriaus viršininku pulkininku leitenantu Eligijumi Rukšnaičiu dalyvavo savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius ir jo pavaduotojas Petras Vainauskas, Smalininkų Lidijos Meškaitytės pagrindinės mokyklos direktorius Artūras Matokaitis, Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro direktorius Alvydas Griškus bei kiti seniūnijos bendruomenės nariai. Susitikimo dalyviai, aptardami tolimesnį bendradarbiavimą, turimą infrastruktūrą, finansavimo perspektyvas, turėjo galimybę stebėti Smalininkų Lidijos Meškaitytės pagrindinės mokyklos moksleivių aviacinės treniruotes su mokomuoju sklandytuvu. Bandom vaikus sudominti sklandymu, tiesiog aviacija. Tikėkimės, kad yra mūsų ta toksai vizija, kaip sakant, noras, kad Smalininkuose atsirastų oro kadetų miestelis toksai, tai ta pirmutinė tie žingsniai būtent yra šiandien. Tai kaip čia mums seksis, kaip vaikus sudominsim, tai sunku pasakyti, bet šiai dienai lyg tai tvarkoj. Tvarkoj, duodam tą tokį paprastą saldainiuką, kad vaikai susidomėtų, nes sklandyti tai didelis mokslas. Tai sako, kiek kalbėjau su vadovais, tos mokyklos, tai 5 metus vaikai mokinasi, kol gauna licenciją, kad jie galėtų sėsti į sklandytuvą. Tai čia ta toksai pradžia mokslas nedidelis, sudominimas. Aha, kas tie mokytojai, iš kur atvykę? Mokytojai yra iš Broniaus Auškinio aviacijos akademijos, vaikų akademijos. Tai jie ten turi sklandytuvą būtent atvežę ir tada jie mokina vaikus. Kėdainių rajone, ten iš Kauno atvažiuoja, nu, aplinkinius visur atvažiuoja. Vyko jau keletas pasitarimų dėl oro kadetų mokyklos įsteigimo Smalininkuose. Ko labiausiai trūksta? Infrastruktūros ar kažkokų, na, apie teisės aktus mes galbūt šiandien nekalbėsim, čia tegul jau yra, kaip sako, politikos formavimo, švietimo politikos formavimo klausimas. Čia, kalbam apie tai, ką mes dabar matom. Ar turite užtektinai vietos tokiai mokyklai, kur gyventų mokiniai? Na, tie tokie klausimai. Aplinka, tai kai buvo Seimo nariai atvažiavę, profesorius Rakutis, kuris būtent šitą klausimą ir sprendžia Seime ir ieško, kurioj vietoj galima būti padaryti, tai iš tikrųjų, sakė, infrastruktūra yra labai gera. Tik tai reikia dabar rasti, kaip sakant, politinius valios reikia, kad darom čia, aš manau, kad jau nuspręsta daryti čia, kadangi jau ir meras dirba su karinim oro pajėgom tuo klausimu, tai ir šiandien atvyks, tai Seimas pasakys taip, ir aš manau, bus žingsnis, ir atsiras tie pinigai, atsiras finansai, nes reikalinga renovacija mokyklos, tai tikrai vaikų skaičius mažėja, tai aš manau, kitų mokyklų irgi užsidarinėja, tai bus sukviesti vaikai iš kitų mokyklų, manau, tikrai bus teigiamas poslinkis visą mūsų rajonui. Gal netgi apskričiai, aš taip kalbėjau su Seimo nariu Vaitkus, tai Tauragės apskrities, tai nu, lygtai irgi teigiamai visi žiūri. Tai. Sakykit, kaip moksleiviai reaguoja? Nu, visko yra, ir kiti ir bijo, čia reikės marširuoti, tik tai va nieks nesupranta, kad čia yra
nu taip, bus sukarinta tokia mokykla, bus, bet čia daugiau bus pilietiškumas, drąsumas, savęs pasitikrinimas, o ta karo, sakysim, tie visi daiktai, tai bus gale tik tai. Tai čia va, turi va šitą žmonės suprasti, nes mums šiai dienai reikia vaikuose drausmės. Nėra jie, jie negirdi mokytojų, va čia esmė yra. Kaip kilo iš jūsų idėja, va tokiai mokyklai, na kas tą pirmą kabliuką užkabino? Nu, čia turim kultūros centro direktorių Arvydų Griešku, kuris irgi suvedė mūsų karinį moro pajėgom, tai nuo 2012 metų tas ir vyksta. Kai Arvydas tapo direktorium, tai ir jisai tą pradėjo inicijuoti ir tai pasigavom tą idėją, visi dabar kartu ir dirbam. Verslo mokyklą traukiam į save, kad irgi bus gerai, irgi rasim vietos ir tokiom veiklom ir taip toliau. Tai jie va sutinka, mes toksai brandulys ir dirbam. Tai. Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro direktorius Arvydas Griškus, prisimindamas Smalininkų bendruomenės draugystę su karinėmis oro pajėgomis, tvirtino, jog mokomasis sklandytuvas yra tik pirmas žingsnis, dedant pamatus netradicinėms pamokoms. Mano gyvenimas sudėliojo taip, kad aš dariau savo visus mokslinius darbus apie aviacijos tradicijas, apie aviaciją. Susipažinau su daugeliu lakūnų, su kuriais po šiai dienai esu kolegos, kartais ir motociklais važiuojam, kartais sutinkam pas mane kieme. Arba šiaip, nu, tapo tokia vyriška draugystė su daugeliu. Na ir tai idėja, aišku, surinktos nuotraukos, tapau parodą, tapau projektų, su kuriuo aš apkeliavau Lietuvą ir tada atėjau dirbti nu, į mažąją Lietuvą. Ir darėm parodą Smalininkų mokykloje ir pirmą kartą atvažiavo lakūnai čia. Nu, ir po pabendravimo, po kavos puodelio, po pavažinėjimų kartingų, ta draugystė užsimezgė. Ir paskui automatiškai ir va, buvo pavaduotoja amžinatilsi mūsų kolegė Asta. Ta idėja susisirutiliavo kartu su direktorium, su kariškiais, kalbant, kad davai darom stovyklą. Ir, nu, kaip aš sakau, sukrito kortos, suėjo žmonės, kurie galėjo tai daryti iš kelių pusių ir atsirado. Ir vieni darėm tą, kiti darėm tą ir palaikėm tą idėją, ji buvo įdomi, ji buvo prasminga, vaikai. Matėm vaikų rezultatus, drausmės ir aš... Kaip vienas lakūnas sakė, sako, įdomiausia yra tai, kad tu atvažiuoji pirmą dieną ir paskui išvažiuoji ir matai pokytį per kelias dienas nu, vaikuose. Tai sako, čia yra svarbiausia, tai vat, įdomus darbas nu, ir viskas. Kaip įsivaizduojat, na sakykime, sėkmės atveju, kaip turėtų atrodyti Smalininkai po kokių, na sakykime, 5 metų? Ne, tai ne, sėkmės atveju nebus, bus sėkmė tik tai ir viskas, nu, tai už mūsų bus naujas stadionas, sutvarkytas bendrabutis. Nu, gal ir baseinas. Nu, pafantazuokim. Nes jeigu mes tikim tai, ką matom, tai aš manau ir pavyks. Nu, dirbama visais frontais, visi dirba ir kariškiai, ir mūsų savivaldybėje dirba, ir politikai dirba. Manau, vaikai pripras, atras ir bus visai įdomu čia atvažiuoti. Aš manau, atsiras ir aviacijos dienos, šventys kažkokios, kur nu, žmonės gali susipažinti paprasčiausiai su kitokiais dalykais, galbūt ir dronai bus ir viskas kito. Tai čia nu, daugybė galimybių, plačios, tik tai dirbti reikia, komanda yra, manau, kad pasiekėjų bus ir po mūsų. Šią savaitę Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje ir skirsnamonės filiale startavo projektas Skaitymai su šunimi. Projekte dalyvauja profesionalios dresuotojos Gintarė ir Urtė, kartu su terapiniais šunimis Glorija ir Rojaliu. Projektas skirtas vaikams, kurie pradeda skaityti, arba tiems, kuriems sunkiai sekasi tai daryti garsiai. Tokiems vaikams skaitymo šunims yra būdas nugalėti visas baimės, nes šuo yra geriausias klausytojas, kuris ne tik antrai klauso, bet ir nekritikuoja. Skaitymai vaikams padeda įgauti drąsos, ne tik skaityti, bet ir viešai kalbėti bei reikšti mintis. Taigi mes esame šuns ritmų komanda, taip vadinasi visa mūsų įmonė. Kodėl šuns ritmų? Nes mūsų visas gyvenimas yra, kaip sakau, šuniškų ritmų, pradedant šunų parodomis, baigiant įvairiausius sportus su šunimis ir aišku, viena iš veiklų yra ir kaniterapija. Tai turbūt šiuo metu iš kaniterapijos mums yra turbūt intelė pagrindinė veikla, dabar šiuo metu yra skaitymas su šunimis, būtent kurį ir vykdome Jurbarke. Tai yra tada, kada vaikučiai ateina paskaityti būtent šunį, juos tai motyvuoja daryti, jie be galo laukia tų susitikimų ir jie ateina būtent čia skaityti šuniukui. Tai va, tiek va ir apie mus. Ar jūs atveikti tinka tokiam darbui, sakykime?
Na, iš tikrųjų labai sunku pasakyti apie tas veislės. Yra netipinių veislės atstovų, bet faktas, kad yra tam tikros veislės, kurios yra labiau į tai orientuotos, labiau tam tinkančios. Negaliu pasakyti, pavyzdžiui, tarnybinis belgų aviganis, aš dabar čia atvesiu ir jam galės paskaityti. Ne, tam šuniui bus kančiai išsėdėti vienoje vietoje, jam bus kančiai išbūti, dėl to turi būti šuo parenkamas, parenkama ne tik veislė, lygiai taip pat čia turi būti parenkamas individas, kuris tiktų konkrečiai šiai veiklai. Ir iš tikrųjų labai sunku kalbėti apie tas veislės, nes tikrai būna kartais ir netipinių tų veislės atstovų, kurie visai pagal savo bruožus netiktų kaip savo veislės atstovas, nebūtų būdingas tai veislė, bet galbūt visai tiktų šiai veiklai. Kai šiuo metu mes Lietuvoje tikrai turime ir tų pačių Staffordshire terjerų, kurie ko puikiausiai dirba kaniterapinį darbą, dirba ir taip pat vykdo ir tą skaitymą su vaikais. Kaniterapija turbūt yra tokia labai platus sritis iš tikrųjų ir ne tik skaitymas. Kokios atsiėmimai vyksta? Iš tikrųjų įvairiausiai kaniterapija skirsto į kelias tokias rūšis, tai kaip gyvūno asistuojama kaniterapija, gyvūno asistuojama roliukai. Gyvūno asistuojama aktyvėja veikla, Animal Assisted Activities, ir gyvūno asistuojamos edukacijos, Animal Assisted Education. Tai iš tikrųjų tų sričių yra be galo daug, mes irgi važinėjom ir po stovyklas, ir po darželius, ir po mokyklas. Ir dėl to, iš tikrųjų, gali įvairiausiai būti. Galima ir dirbti ir su suaugusiais, ir su vaikais, ir su negalia turinčiais, ir su sveikais. Tai čia, jau kaip sakau, įvairiai pritaikoma yra. Kiek šuo tai yra gyvūnas, tų specialistų kaniterapijos, ar tai yra populiaru Lietuvoje, kiek galbūt naujų, jaunų žmonių atsiranda kas metą, kiek tai populiari sritis yra? Iš tikrųjų tai labai sparčiai populiarėja Lietuvoje, iš tikrųjų poreikis yra daug didesnis, negu mes galime aprėpti, iš tikrųjų, kaip sakau, šiuo metu, aišku, iš tikrųjų kaniterapija yra iš mūsų visų veiklų turbūt mažiausia ta veikla, ką mes užsiemame, dėl to mes jau fiziškai nebespėjame įstaigos, iš tikrųjų gaunam kiekvieną savaitę po daug tų raginimų atvykti tam tikras įstaigas, bet jau tiesiog fiziškai nebegalime. Bet yra labai smagu, kad tikrai daug jaunimo yra, kurie jungiasi, kurie studijuoja veterinarijos akademijos, turim studentų, kurie atvyksta pas mus atlikinėti praktiką ir iš karto yra su ta idėja, kad norime atlikti praktiką būtent kaniterapijoje. Tai tikrai jaunimas labai įsitraukia tą veiklą, netgi yra jaunimas, kuris dar neturi savo augintinių ir jie būtent atvyksta kartu su mumis į kaniterapijos užsiimus stebėti, ar jie iš tikrųjų to nori užsiimti, ar jiems iš tikrųjų tai patinka ir jeigu jiems iš tikrųjų tai patinka, jie tada pagal tai pradeda rinktis ir tą tinkantį šunį šiai veiklai. Tai tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad užsiimti, kaip vykdyti kaniterapiją žmonių tikrai daugėja, bet aišku, dar nėra tiek daug, kad patenkinti, kaip sakau, visą tą visų tos lūkesčius. Kur mokomas iš šio mokslo ir ką turėtų būti baigęs prieš tai, na, kur kokius egzaminus galbūt išsilaikęs? Taip, tai aišku, visų pirma, tu turi pats domėtis, gilinti žinias, ne tik apie šunį turėti daug žinių, iš kurių turėti žinių ir apie tai, su kuo tu dirbi. Tai, pavyzdžiui, lygiai taip pat, jeigu mes dirbam su autistas, aš turiu žinoti, turėti daug žinių ir apie autistus, tai aišku, vėlgi seminarai, įvairiausi mokymai yra ir ruoju tai. Ir aišku, faktas dabar šiuo metu Lietuvoje mes turime vienas tokias pirmasias studijos, kurios dar yra jau po truputuką orientuojamas būtent tik kaniterapijai, tai yra gyvūno ir žmogaus sąveika, kad šiuo metu aš taip pat studijuoju magistrantūros studijos, yra taip pat ir bakalauro studijos, kurios trunka 3,5 metų ir lygiai taip pat tai yra magistrantūros studijos, kurios trunka 2 metai. Tai va čia yra tokios turbūt pačios pirmosios studijos, kurios yra orientuotos į kaniterapiją. Lygiai taip pat čia, jeigu tu esi, pavyzdžiui, psichologas, baigęs psichologiją, aišku, yra įvairių organizacijų, kurie organizuoja kursus, mokymus, būtent tiem kaniterapeutams, irgi būna organizuojant tos pačius mokymus. Tai va, bet dar, aišku, viskas yra kuriama, jau yra galvojama, kuriama po studijinės dar tokie kaip mokymaisi, kad įgauti kvalifikaciją kaniterapijos, bet aišku, dar viskas po truputų, kad tik juda į priekį Lietuvoje. Bet smagu, kad mažai žingsniukais, bet viskas juda į priekį. Šeštadienį, rugsėjo 11 dieną, Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos stadione vyko krepšinio varžybų 3-3 turnyras skirtas prieš metus mirusiam buvusiam ilgamečiui sporto draugijų Nemunas ir Žalgiris rajonų tarybų pirmininko, draugijos Žalgiris viceprezidento bei buvusio Jurbarko rajono savivaldybės tarybos nario Petro Valučio 70-mečio paminėjimui. Turnyrą organizavo jo šeima ir Lietuvos sporto draugija Žalgiris. Tai antrasis sportinis renginys skirtas šio sporto entuziasto atminimui šiais metais. Ir pasak vienos iš jo dukrų, Jurgos Pranskaitinės, tikrai ne paskutinis. Šiandieną norėčiau prisiminti ir kad visi prisimintų mano tėvelį, Petrą Valutį, kuriam šiemet būtų suėję 70 metų. Ir jo garbiai, kadangi jis yra tikrai didžiulis sporto puoselėtojas entuziastas, kad jo garbiai ir prisiminimui surengėm šį turnyrą,
ir tikimės, kad jisai mum pirmas, tikimės tęstėtis darbus ir kad jisai mum pavyks. Jūs turbūt užaugot na, šalia sporto, ar ne? Iš tikrųjų, namuose turbūt apie sportą buvo kalbama nuolatos. Tai kokia ta vis dėlto sporto šaka tėtis labiausiai mėgo? Kas jam buvo arčiausiai širdies? Tai va, čia ir yra didžiausia bėda, kad jisai rengė ir organizavo varžybas visų sporto šakų. Neturėjo nei vienos. Pats gyvenime jisai sportavęs yra ir rankinį, ir krepšinį, ir teisėjavęs. Bet gyvenimas pasisuko organizuojant renginius taip, kad organizavo viską. Ir mes turėjom didžiulį iššūkį, nes nežinojom, ką pasirinkti ir kokias varžybas organizuoti. Tai turėjome per miesto jubiliejų, per irgi, sakykime, simbolišką, ar ne, per Magdeburgo teisų suteikimo sukaktį, turėjome futbolo turnyrą, kiek ten buvo dalyvių? O ten lygtai buvo 21 komanda, tai irgi tai trečias kartas buvo, tėtis dalyvavo pirmame. Na, buvo tėtis draugų ir entuziastų ir tai futbolo klubas Imsri ir Matas ir Mato mama. Vilma, jie man pasiūlė mūsų šeimai ir atsiklausė, ar galim organizuoti Petro garbei. Mums tai yra didžiulė garbė ir mes aišku palaikėm ir sutikom su šia idėja. Jūsų tėtė turbūt prisidėjęs yra ir prie ankstesnių, ar ne, tų organizavimo, tų naktinių turnyrų. Taip, pirmą naktinio futbolo turnyrą jisai padėjo organizuoti Imsrės klubui. Kiek sportininkų jūsų šeimoje užaugo šalia tėtės? Šalia tėtės užaugo, galima sakyti, intensyvus, tai yra du anūkai, tai mano dukra Augustė ir Erikas. Ir visą gyvenimą sportavo taip pat intensyviai mano sesuo žaidė krepšinį. Tai kokiu dar čempionatu galime tikėtis? Na, buvo futbolas, buvo krepšinis, ko dar galime tikėtis? Nu, galėtumėm gal tikėtis auksinį rudenį šaudimo padaryti, nežinau, kiek spėsim ir pasiūlymą tokį, kaip ir esame gavę. Ir ar pavyks organizuoti, laiko mažai, tikimės gal prisidėsim ir pavyks. Aha. Tai kiek šiandien komandų dalyvauja ir koks formatas? Šiandien dalyvauja 23 užsiregistravusios komandos, kol kas 3 komandos vėluoja. Tai šiuo metu atvykė jau 19 komandų. O formatas yra 4 grupės ir suskirstyta po grupės ir jos visos kausis tarpusavy. 3 prieš 3 turnyre varžėsi krepšininkų komandos iš Jurbarko miesto ir rajono, Šakių, Tauragės, Šilalės, Šilutės ir Prienų. Visi krepšininkai buvo suskirstyti į 4 amžiaus grupes. Jauniausio turnyro žaidėjo titulas atiteko Aironui Archipovui iš Tauragės, o vyriausio žaidėjo buvo pripažintas Arūnas Juškevičius iš Šilalės. Jiems buvo įteikti 20 eurų vertės prizai, kuriuos įsteigė greito maisto užkandinės Edinas direktorė Ina Prazaitinė. Be įprastų varžybų vyko ir keletas papildomų. Tai snaiperio konkursas, kurį laimėjo Armandas Kareiva iš Tauragės krepšinio mokyklos, geltonos komandos. Toks pat prizas, krepšinio kamuolys, atiteko ir kitos rungties, metimo iš vidurio aikštės laimėtojui Denui Lukauskui iš Jurbarko. Rungtyje degantis laikas nugalėtoju tapo Karolis Kavaliauskas iš Jurbarko, bei buvo apdovanotas Starpicos prizu. Pagrindinio turnyro nugalėtojais 2007 metų ir jaunesnių grupėje tapo komanda iš Tauragės, pasivadinusi Juoda. Antrą vietą taip pat laimėjo Tauragės komanda pavadinimu Geltona. Trečią vietą Jurbarko Pokemonai. Gimusių 1980 ir vyresniųjų grupėje pirmą vietą laimėjo Autoniukų antra komanda iš Šilalės, antrą vietą Jurbarko, o trečią Autoniuko pirmoji komanda iš Šilalės. Gimusiųjų 2003 ir jaunesnių grupėje pirmą vietą atiteko Jurbarko antivakseriams, antra Šilutės komandai Haide Krung, o trečia Juodvarniams iš Prienų. Gimusių 2002 ir vyresnių grupėje pirmą vietą laimėjo Aukštumalės kranto komanda iš Šilalės, antrą vietą Monstro biuro, o trečia Krekždučių komandos iš Akių krepšininkai. Visi laimėjusiai pirmasis vietas buvo apdovanoti atminimo taurėmis ir 80 eurų piniginių prizų. Taip pat greito maisto užkandinės Jūrus ir Barkus, Vladislovo Razumnovo ir Karolio Jonušo 25 eurų dovanų kuponų, bei Starpicos direktoriaus Aivaro Pažeriacko 30 eurų dovanų kuponų.
Antrosios vietos laimėtojai pasipošė atminimo medaliais, jiems buvo įteikti 60 eurų vertės piniginiai prizai bei sveikų maisto produktų lauknešėliai. Trečiosios vietos komandos apdovanotos taip pat medaliais bei piniginių 40 eurų vertės prizų.